Labai nemėgstu aukštų keltų lūkesčių, bet iš tikrųjų nepaprastai smagu tiek daug jūsų matyti čia ir pasikalbėti. Paprastai aš beveik kiekvieną savaitę, bent kelias dienas įvairius auditorijose kalbos su jaunais žmonėm. Esu prašomas vieną dalyką, praktiškai be jokios išimties. Nekalbėti apie politiką. Tada taip įmanoma. Mes dabar pradėjom kalbėti apie to, kas yra politika. Ir tada išsirenkam, ar apie tai negalim, apie tai lygą galima kalbėti. Galim kalbėti apie švietimą, galim tvarkoj, galim kalbėti apie, na, kaip valstybė turi būti valdoma, nu irgi visai nebloga tema. Tai sakau, visa tai irgi yra politika, tai jau atleiskite, jeigu aš kur nors vienu kitoj vietoj kažką užsiminsiu apie politiką. Bet šiaip dažniausiai temos, ką mes kalbame su visai panašaus amžiaus žmonėmis, tai yra dažniausiai apie ateitį. Būtent apie tai, kur mes einam, ir dažniausiai tas atsakymas, kodėl aš esu ten, kur aš šiandien esu, dėl to, kad mes būtume pasiruošę visi eiti toliau. Ir kas laukia Lietuvos, kas laukia mūsų visų, ir taip toliau. Bet šiandien aš buvau labai specifinių klausimų sąrašą, kurie man neleidžia kalbėti nei apie politiką, nei apie ateitį. Aš turiu kalbėti apie praeitį. Aš turiu kalbėti apie tos dalykus, kurie mane atvedė šiandien ir čia ant scenos, tai čia paprasta, aš gavau kvietimą. Bet apie tos, kurie atvedė mane į politiką ir ką man reiškia mano šeima politikoje ir visi šitie dalykai. Tai aš pabandysiu šiek tiek papasakoti, nežinau, kiek tai bus įdomu. Man pačiam atrodo tai, kad tai yra ganėtinai mažai įdomu ir ganėtinai banalu, nes turbūt pirmas pats klausimas buvo, kai aš atėjau į politiką. Tai ką tavo senelis apie tai pasakė? Ir va, kiek metų visas pas klausimas tai galėjo. Bandysim tada gal šiek tiek atsakyti vienu kitų žodžiu, bet ko iš tikrųjų aš labai jūsų prašau. Jeigu jūs turite klausimą, jeigu jūs atėjot su kokia nors mintim idėja, ir taip pat čia veikia turbūt, ne? Viskas gerai. Tai aš labai prašau jūsų, netgi man bekalbant, jūs kelkit ranką ir užduokit klausimą, aš pabandysiu iš karto įpinti ir atsakyti tą klausimą bekalbėdamas. Būkit drąsūs. Tikrai, klausimai padeda šnekačiajam pajusti, kur link jis veda, kur link jis veda. Juo labiau įlaužo barjerus, gausybę kultūrinių barjerų, kurios mes turime ir aš juos turiu. Neba autoritetai, neba kažkoks žmogus iš kažkokio tai televizoriaus, nepatogu užduoti nepatogų klausimą. Ne, yra patogu užduoti nepatogų klausimą. Toks yra uždavinys ir politiko atsakyti į bet kokį nepatogų klausimą. Tai jeigu jį turi, tai labai kviečiu pagalvoti arba kitą ranką ir ką klausti. Jeigu matysit, tai galim tada po to, kai pabaigsiu kalbėti, tada ir sugrupuoti daugiau klausimų. Tai dabar dėl apie tą praeitį. Turbūt esat girdėję apie tokį, na, dažniausiai būtų klausimas, tai kaip tu atsidūrėjai politikoje ir ką reiškia tavo senelio ar šeimos patirtis. Kiek jie paskatino tave ateiti į politiką, kiek jie paskatino, kiek įkvėpė ir panašiai kiti dalykai. Yra toks tai rašytojas, autorius knygų, nagrinėjantis visokius socialinius ypatumus visuomenės, Malcolm Gladwell. Jeigu jau, kad esate girdėję, skaitę vieną ar kitą jo knygą, populiarios lengvai skaitomas, tikrai, jeigu ne, susiraskit, yra puikių jo knygų. Viena iš jų knygų kalba apie mirksnį. Tai vadinasi blink. Tai knygoje yra išdėstyta teorija, kada žmogus tampa profesionalu. Kada mes galime pavadinti smuikininką pačiu geriausiu smuikininku, nuo ko tai priklauso. A tada, kai jis nebedaro klaidų, kai jis gali bet kokį kūrinį groti iš atminties, kai jis yra iš tikrųjų, na, mes kažką jaučiame, bet tas žmogus yra profesionalas. Kada mes žinome, kad krepšininkas, kad sportininkas yra profesionalas, ar ne, vėlgi turbūt jo klaidų darimas, ar ne, jo pajutimas, aikštelės, kamolio, komandos matymas, įvairūs dalykai. Ir Gladwellas analizavo, kada mes iš tikrųjų pasiekėm profesionalumą. Ir jis tokią teoriją sukūrė, ar pats sukūrė, arba kas tokia, pasufleravo, tai yra 50 000 valandų teoriją. Mes turime kokį nors veiksmą daryti 10 000 valandų, kad po jų mes iš tikrųjų tampame tokiais profesionalais, kad mes veiksmus darome nebegalvodami. Acting without thinking, tai reiškia, mes tiesiog darome. Ir jis paklausė tenisininkų, kada, reiškia, rodo kadrą,
teniso žaidėjai išmeta tenisininkas kamuoliuką į viršų, kadrą sustabdo ir parodo kitam tenisininkui tą kadrą ir sako, ar bus atmuštas teisingai kamuoliukas ar ne. Ir tas žmogus, kuris 10 tūkstančių valandų žaidęs, jis visada pasakys, kaip bus atmuštas kamuoliukas. Nematydamas tolimesnio veiksmų rato, jisai pamatęs, kaip užsimoja tenisininkas, kur yra kamuoliukas, nuspėja kampą ir gali pasakyti, kaip vyks. Jis neturėjo būti ten, jis neturėjo pats susimoti, jam nereikia matyti gyvo kamuoliuko prieš savo akis, jis tiesiog jaučia kažkur savo pasąmonę. Ir dabar tą patį teoriją galima pritaikyti ją visom profesijom, vadybai taip pat. Pamatote veiksmą ir kažkas jūsų pasąmonė kužda, kaip tas veiksmas plėtomsis toliau. Jis tiesiog žino, daktaras prieš operaciją žino, kas bus toliau. Politikas, išgirdęs galbūt kažkokią tai vieną ar kitą tezę, pasakytą premjero, kur nors pasiekilaitį, sako, šitą tezę žinau, kaip ir toliausiai toliau. Aš žinau, kad kas bus toliau. Toliau bus toks klausimas, toliau bus tokia, kiti paralelė bus tokia. Bet pirmąjį jau balsuosime dėl to dalyko, dėl to, kad aš žinau. Kas tau tai pasakė, aš nežinau, tai yra nuojauta. Tai yra pasąmonė, tai yra kažkas, tai mano patirtis. 10 000 valandų patirtis. Dabar kaip mes surenkam tas 10 000 valandų? Mes jį surinkam, aišku, atlikdami, dirbdami, žaisdami tenisą, operuodami, būdami politikoje, taip toliau. Ir jis iškelia įdomią tezę. Ar tikrai būtina dirbti tą darbą? Juk ir pavyzdžiui, šiandien jūs, ar ne, arba savo studijų metu, jūs lygiai taip pat renkate valandas. Tam tikras savo susinteresuotumo valandas, tas, kas jums yra įdomiausia. Vienas ar kitas dalykas yra įdomesnis, vienas ar kitas kursas, viena ar kita paskaita, vienas ar kitas dėstytojas, kuris jau parodo tam tikrą knyptį, tos valandos jos jums po truputėlį kapsi ir prikas. Ir jisai tai toliau tą teoriją tęsdamas, ar nėra taip, kad jūsų šeima, pavyzdžiui, tėvai, susirinko prie vakarienės stalo, du šeimoji tėvai, medikai, pasako apie tai, kokias operacijas jie atliko, jau tuo metu buvo 6. Jūs nelabai suprantat, kur ten, kas operavo, kokio ten dydžio skalpelis buvo, bet iš principo jūs renkat valandas. Ir kai jūs išeinat tą dviejų savo chirurgų tėvų mokyklą, tol, kad jūs pradėt gyventi savarankiškai, jūs jau būna gerą bagažą prikaupę. Ir jis daro prielaidą, kad iš principo, kodėl dažnai atsitinka taip, kad būtinaus būna dinastijos. Na, būna tėvas teisininkas, sūnus teisininkas ir taip toliau. Dėl to, kad yra priklaustas bagažas valandų tiek, dabar nebeįmanoma iš jo išsivaduoti. Tiesiog kito kelio tau nebelieka, nes tu ateini į universitetą, tu pradėdamas savo profesinį kelią, tu jau turi prikaupęs bagažą valandų. Ir aš dar bandžiau galvoti apie save. Kada pirmą kartą aš išgirdau politikas ir visus kitus dalykus, na turbūt tada, kai aš dar žiūrėdavau iš po stalo į tuos šnekančius žmonės apie politiką. O neišvengiamą. Aš negalėjau niekaip kitaip... aš turėjau, nežinau, būtų uždarytas kur nors tam su kambarį arba po laiptais, kad būčiau sugebėjęs būti ne politikoje. Tai po 90-ųjų metų, kai buvo, kai mes gavom savo nepriklausomybę, buvo laikas, kai vyriausybė, naujoji vyriausybė rinkdavosi mūsų virtuvėje, mano mamos virtuvėje. Aš tiesiog nesvartau nevelio, kad ten yra vyriausybė. Aš nesvartau kažkokie tai vyrai apsirengę, nedaug moterų susirinkdavo ir kažką tai labai svarbu kalbėdavo. Tos virtuvės durys nebūtų būdavo uždarytos, nu ateini po visosai, nepasirta mano susipilta, dar kažką tai pasirodo tas valandos rinkosi. Aš atsimenu, mano senelis profesorius Vandbergis turbūt pirmą kartą išvažiavo į Amerikos valstijas, buvo per kokie gal 89 metai panašiai tai. O pati aukšta. Ir jisai parsivežė iš Amerikos lauktuvių visiems, aš gavau pirmą kartą, nereikia kažkokių dalykų saldainių, tas labai toks geriausias atsimenu. Aš atsimenu vieną dalyką, kuris mane absoliučiai išjungė. Jis atsivežė šlepetės. Šlepetės, jis tokios didelės įmaunamos, minkštos, žinot, būna tokios pukinės praktiškai, ne, kaip didelės pagalbės įsispiriamos. Jis buvo iš Amerikos vėliavos padarytos. Ir vienoj, ant vieno galo buvo prilipdyta Ronaldo Reagano galva. Kitoj buvo Reiganienės galva. Ir vaikščiodavom po darbus su Ronaldu Reaganu, su Jungtinių Amerikos prezidentu, kuris palaiko mūsų nepriklausomybę ir su jo sutuoktine. 89 metai. Nieko panašaus. Tu negali blogo žodžio pasakyti apie nieką per Gorbačiovą, pamirškit. Ar ne? Čia tu gali mūvėti, avėti, šlepetis. Ir tai nėra nepagarba. Tai yra tiesiog saviriškos laisvės.
Ir aš atsimenu šitą klausimą, uždavau, sakau, kaip čia yra tvarkoje? Kaip čia galima? Kodėl jie leidžia pardavinėti tokius dalykus, kodėl jie leidžia susivežti į Lietuvą ir panašiai? Ir tai būtų buvo pirmoji pamoka apie laisvę ir apie vakarus ir ką tai reiškia būti laisvam. Ir tai bijoti. Padaryti to, kas tuo metu Lietuvoje atrodė iš vis nesuvokiamai, turbūt į kalėjimą galėsi turėti. Nu, gal už 89-ais ne, bet ta nuomonė jinai tęsis. Vėliau ėjo laikas ir ta politika, jinai griuvo ant mūsų ir ant šeimos, ta pasme, ir jie nebuvo įmanoma. Iš to išsivaduoti nebuvo įmanoma. Aš pats galbūt mėginau išsivaduoti kitais būdais. Kaip tai galbūt atsieti save ir visą laiką deklaruoti, kad na, mano kelias yra mano kelias. Ir aš savarankiškai, nu, ir aš savo kažkokius tai kelius lipdau, bet tai buvo beviltiška. Tai buvo absoliučiai neįmanoma. Kiekvienas pažymys pamokoje, kiekvienas įvertimas visą laiką buvo pasakymas, tu galvai taip, nes tu, aišku, pavandėlis. Aš stengiausi, aš ruošiausi, aš skaičiau daug knygų, aš tą pažymį užsidirbau. Ne, visi taip sako. Aš vėliau prasimenu, baigęs mokyklą, įstojęs į universitetą, aš įstojau į istorijos fakultetą, atlikau praktiką užsienio reikalų ministerijoje, protokolo departamente, kuris nėra pats prestižiškiausias departamentas visoje ministerijoje. Baigęs universitetas pradėjau dirbti būtent tam pačiam protokolo. Mano pirmas darbas buvo, aš turėjau išduoti numerius diplomatiniam automobiliam. Aiškia, nusiperka Kazakstano visada 15 automobilių, jie atvažiuoja, jiems reikia žalių numerių. Ir užsienio reikalų ministerija turi patikrinti, kad tai yra nemokamas automobilis, kad jie neviršia normos, jiems ten galima sugrįžti mokesčius ir išduoti numerius. Buvo pirmas mano darbas. Aš vaikščiodavau purvinais numeriais, reiškia, jie atiduodavo ten tranzitinius, aš turėdavau atvežti ten tos žalius ir taip toliau. Ir antrą dieną mano darbo, turbūt net nebuvo antrą dieną, buvo pasakyta, kad tu šitą darbą gavai tik dėl imtės priežasties. Aš tik galiu panešiokit jūs numerius. Tai visas kitas kelias, kuris klausys toliau, tai buvo aiškus, ta prasme. Ir galų gale aš turbūt jau atėjęs į politiką, jau stovėdamas prieš auditoriją, dar partiečių auditoriją, tuo metu suvažiavome ir pasakiau, taip, aš nebebėgsiu nuo to. Aš žinau, kad tos 10 tūkstančių mano valandų jos pradėjo rinktis tada. Ir aš tą atsimenu, ir dabar man tai sugula. Aš atsimenu pasididžiavimą, aš atsimenu įvairiausius dalykus, aš atsimenu savo klausimus, aš atsimenu atsakymus. Ir aš nebejaučiu to svorio. Aš tą priimu kaip pasididžiavimo šaltinį. Ir aš atsimenu dar vieną labai, labai tokį faktą, kurį tiesa, kad aš niekada nesuvedžiau, kad jis galėjo būti vienas iš tokių paskatinių. Apskritai išžengti šito keliu ir reikia toliau. Vėlgi iš tų labiau atsimenimų, man turbūt buvo apie 29 metai, buvo pirmoji mano kelionė į užsienį. Tas mano stalis pakvietė mane važiuoti kartu su juo, skristi su juo į Budapeštą. Jis gavo valstybinį ordiną iš Vengrijos valstybės ir jis turėjo būti įteiktas parlamente. Pirmą kartą skridau lėktuvu, pirmą kartą gavau tokius namus. Dar dabar atsimenu tą skonį, dabar galiu kokio kolą aš atsimenu, kur aš pirmą kartą gėriu, o lėktuvai buvo fantastika absoliučiai. Iš rojaus dalykas. Ir aš atsimenu vieną vaizdą, jeigu užsimerkite, tu matai. Jeigu esat buvo, kad dabar išteisiuoju parlamentą, jeigu esat matę, budikinis milžiškas pasatas, labai tamsus, viduje irgi panašiai tamsus. Tokia tik tikroji gotika. Mes einam trise, aš, mano močiutė ir senelis į parlamentą, mūsų dviejų paprašo palaukti gale parlamento. Mes stovim, gausybė žmonių sėdė, ir profesorių veda į priekį link tribūnos. Ir jis eina ir parlamentas stojas. Aš bus 90 metų. Parlamentas stojas ir pradeda plaukti. Ir jis eidamas, jis mažytis žmogutis tenais visai toli to koridorius tolimo gale. Jis mane ten ir visi parlamentas stovi ir visi parlamentas ploja. Ir tai yra stipru. Niekai apie to negali pasakyti. Ir vėliau aš būtų pagalvojau, kad jau kai pradėti dėliotis, kodėl jis tiko, ką jis buvo, jis nebuvo tas žmogus, kuris pasiėmė apdovanojimą savo. Tai nebuvo jo asmeninis apdovanojimas, tai buvo apdovanojimas Lietuvai. Jis ėjo ten kaip atstovas visų mūsų čia, mūsų tėvų, mūsų praeities, mūsų istorijos. Ir jis buvo, ir mes visi buvome įvertinti jo tai žingsniais tenais į priekį. Ir tas buvimas atstovų, galėjimas atstovavo, prisėmimas tos atsakomybės, naštos, pareigojimo, kaip norite pavadinti.
O tai turbūt stipriausias dalykas, kurį mes galime turėti, dėl kurio aš esu šiandien čia ir kurio aš esu tolyn. Tai va, toks turbūt kelias, o kas ten toliau laukia, tai žinės, vienas iš įdomių klausimų, kuris buvo irgi parašytas, susijęs turbūt su irgi praeities matymu ir ateitim, gal šiek tiek buvo susijęs su geopolitinė vizija, su tuo, kur Lietuva turi būti, kur mes esame, kodėl mes esame čia, kodėl mes esame tokie, arba ne tokie, kalbant apie tai, koks mūsų požiūris yra, sakykime, į Rusiją, į Ukrainą ir taip toliau. Aš tą pakalbėjau, aš negalėčiau būti niekaip kitaip, čia jau yra mano kraujyje, aš man turbūt ne vienas mano pavardę žmogus negalėtų pasakyti, kad mūsų požiūris į Rusijos agresiją, Rusijos okupaciją galėtų būti nors kiek kitoks negu jis buvo 90-aisiais arba 91-aisiais sausio 13. Tas yra įrašyta jau kraujo raidėm, aukšto raidėm, kaip jūs norite pasakyti. Dėl to prieš kelias, turbūt prieš mėnesį, kai pasirodė, na, kai buvo Ukrainoje, iš Rusijos pusės buvo apšaudytas Avdijevkos kaimas, tai yra iš tikrųjų kalvota teritorija, strategiškai labai svarbi, šiaip mažytis kaimelis, iš tikrųjų pats atrodo nieko, bet yra kalnai, nuo kurių po to galima valdyti gerai kitą teritoriją aplinkui. Pasigėdo Lietuvoje tokie pasvarstymai, kad ir užsienio reikalų ministras tą pasakė, kad likti abi pusės turėtų nutraukti ugnį. Abi pusės. Kad ir Ukraina, ir Rusija turėtų atsitraukti nuo savo pradinių pozicijų, nutraukti ugnį. Iš tikrųjų, aš pamačiau labai didelį pavojų. Daug kas sakė, kad čia yra smulkmena. Iš tikrųjų, aš nemanau, kad yra smulkmena. Paaiškins, kodėl. Abi pusės negali atsitraukti, jei viena pusė yra atakuojama, kita yra atakuojanti. Viena pusė gina savo teritoriją, kita jie puola. Jeigu tas, kuris gina, jis atsitrauks, jis atsitos savo teritoriją. Jeigu jis atsitrauks vieną kartą vieną kilometrą, kitą kartą pažiūrės 5, trečią kartą nuo įsigėkėjų. Visa esmė besiginančiam visada yra įtvirtinimas savo teritorijos. Mes tą labai aiškiai supratom, kai savo teritoriją gynėm, kai mes atklausim nei milimetro. Dėl to, kad milimetras į mus vaiksis nežinia kur, vaiksis klaipėtų. Lygitas pasirūkai. Ir atrodytų, kad jis politiko vienas žodelis pasakymas, na, čia nėra taip svarbu. Už jo bus užsikabinta, už jo bus žengiamas kitas žingsnis ir reikiamą bus toliau. Todėl mes skubiai sureagavom iš opozicijos, surašėm laiškus premjerui ir užsienio reikalų ministrui, ta buvo lygtai reakcija ryšių pusės, buvom teisingai suprasti, bet nusprendėm, kad reikia eiti dar toliau. Mes praeitą savaitę nuvažiavom į Ukrainą, mes nuvažiavom į fronto liniją, susitikom su žmonėm, kurie yra šaudami. Tai kiekvieną dieną mes buvom Mariupolį ir buvom už Mariupolio 14 km, ant tos taip vadinamos nulinės juostas. Na, jau vadinamos, reiškia, nulio juostą. Ne, nulio juostą, už kurios yra nebekontroliuojama teritorija, arba Ukrainos karių nebekontroliuojama teritorija. Per kiekvieną dieną yra maždaug apie 70 apšaudymų. Iš Rusijos pusės. Atsiskyrėlių pusės. Kodėl jie apšaudo? Yra įdomus dalykai. Vienas dalykas jie apšaudo todėl, kad jie tiesiog turi rusiškų šovinių dažinius, kurios turi iššaudyti. Ir šaudoma į orą, ir šaudoma į kylančius lėktuvus, ir šaudoma į namus, į žmonės, į bet ką. Tiesą sakant, bus kaip vežės, ant kur šito ir nuvažiuoti. Nu, sakau, mes norim susipažinti su šeimom, kurios yra šaudomas, pašnekės su jais, kaip jie laikosi. Dėl to, kad žmonės ten tebe gyvena. Visiškai, jie yra tose teritorijose, jie nesitraukė. Man labai įdomu bus, kaip jie, kokiais motyvais, kodėl jie nesitraukė. Ar jie nenori bėgti, ar jie nenori bėgti, galbūt į kitą pusę, nes ar savo pasitraukti, taip toliau. Mes nuvažiavom, kalbėjom su šeimom, sako, jūs norite arčiau fronto. Važiuojam arčiau fronto. Mes nuvažiuojam visiškai prie fronto ir sustojam. Automobiliai sako, nu tai būtent, ten būtų užkalnelė frontas. Praktiškai matosi. Susprogintas namo šalia stovė, visą kitą, nu mes ir einam link ten. Link to fronto. Taip iš gerai, mes gerai visi čiumpa mus už sverno, kaip dabar galiu sakyti. Ir tempia mus atgal į automobilį. Aš vis galvau, kurioj vietai mūsų reikia paremti lėmenę, gal kokį šalmą duot ar kažką, tai bet neduoda man į saugų, nu ką, žinom. Grįžtumą vėl į miestą, pusvalandžio kelionė, man suprėt, tokiais išbombarduotom teritorijom, grįžtumą vėl į miestą, sakom, nu jūs drąsius.
ką reiškia Trampas, aš sakau, mes iš visai žinom, kur važiuojam. Nors mes pasakėm Berlin provokacijų reformą. Sako, prieš pusvalandį žmogų nušovė snaiperis. Nu, sužeidė, į petį patekė. Tai buvom ten, nesijautė visiškai rašo, bet pamatėm, kaip atrodo ta realybė. O realybė yra visiškai tokia pati, jeigu čia išvažiuotume šiek tiek toliau va, nuo universiteto, ten pirmiausia, kokios čia yra plytinės gatvės, ne, panašiai, namučiukai, lygiai taip pat, absoliučiai. Einam į vieną namą, namas, matosi, pusę namo gražiai, kitą namo yra blokais atdėliota. Dar nu, iš blokinių, tokių, matosi, kaip sienos klikos. Sakau, čia prieš pusantros savaitės grado raketa nukrito, sprogo, kambarys sprogo, kadangi išvilipė virš galvos raketos kitos, tai sako, tai mes, aš sakau, spėjau greitai, kad visi gultų ant žemės. Visi nuspėjo palys po lovą, tai sprogo raketa. Bagutės ir įspėjo, kaip rodo, sienoje škrapnelį, skeveldams nuo raketos susimikus, sako, dar ne visą spėjom ištraukti. Ką jūs darot toliau? Kokie yra jūsų tolimesni planai? Tai niekus nusėdė darbą, į mokyklą, profesinę mokyklą. Aš į darbą, vyras dirba, viskas trukoja. Nu, buvau tai širdis sako, sutarikavo po tos po sprogimo. Sprogimas buvo toks, kad neliko ne vieno stiklo, ne vieno duris išlūžo, pusę namo neliko. Tai toliau. Kodėl apšaudo? Apšaudomas irgi yra įdomus aspektas. Aš jau pasakau, čia tokia gyvina įspūdį, po to kreipsim kitus pokalbį. Pirmiausia, kreipsim. Apšaudo todėl, kad šalia sienos, visiškai šalia to fronto, negalima sakyti sieną, šalia fronto yra daliniai išdėsėti ir ganėtinai užmaskuoti. Na, kariai, batalionas, keli tokie išdėlioja. Ir žinia, kad šalia to kaimelio, prie kurio mes buvom, vienas auksai yra. Ir jis specialiai apšaudo ne kareivius, apšaudo žmonės, kad žmonės reikšina pasitenkimo ir prašytų kareigus iš ten išėjai. Tuo būdu teritorija taptų neapsaugota ir tam būtų galima ją lengviau užimti. Dėl to, ką valdžia yra sugalvojęs, valdžia skubė kitą rytą tą namą atstatinėjo. Ir tas buvo įdomiausia. Raketos sprogo per antrą nakties. Ryte jau buvo visos tarnybos, jau buvo atvežtos plytos, jau buvo matuojami langai. Buvo atstatinėjamas garažas ir sveikata rūpinamas ir toliau. Kad jų gyvenimas bus, kur jau eiti labai normaliau, kad iš tikrųjų tas atrodo labai kraupiai. Na, viena vertus suprantu ir džiaugiamės valdžios skuba, kad jie sugeba tą sutvarkyti. Bet kita vertus, žmonės gyvena iš tikrųjų sąlygų, kurios yra ganėtinai sudėtingos, pavadinkai, taip, nes kiekvieną dieną gali tas nutikti. Dabar Avdijevka, jinai pati yra gal 300 km turbūt labiau į šiaurę nuo ten, kur mes buvom, kur buvo paskutiniai tie didieji apšaudimai. Ukrainiečiai pabrėžė vieną dalyką, tas iš tikrųjų yra tiesa. Šiandien jie yra surinkę tokią kariuomenę, aprūpinę jie taip stipriai, kad jie maždaug yra 2 savaičių reikėtų ir jie galėtų išvalyti visą teritoriją, atsimti visą tai, kas buvo užimta. Jie tą išsibandė ir tas šiaip atrodo labai spūdingai dėl to, kad šiandien Europos kontinente tai yra labiausiai paruošta karo veiksmam kariuomenė. Per 3 metus aktyvių karo veiksmų jie iš tikrųjų yra išsitreniravę labai gerai. Ir sakė, mums labai niešti rankos išbandyti kaip tai veikia. Tai ačiū Dievui, kad jiem neniešti taip stipriai, bet jie, kaip buvo pulta Avdijevka, jie per 1,5 km paslinko fronto liniją link Rusijos. Tai reiškia, jie pradėjo apšaudyti, kol jie apšaudė, ukrainiečiai pasistūmė į priekį. Tai reiškia, atsiėmė ne tik apgynė tai, kas buvo užpulta, bet atsiėmė dar ir daugiau. Visa problema yra tai, kad už sienos, už 50 km yra Rostovas, šalia Rostovo stovi, na, apie 150 tūkstančių rusų kareivių, kurie lygiai taip pat niešti rankos. Ir tos rankos niešti tiek, kad jie gali eiti iki pat Kijevo. Va šitas dalykas neleidžia tos teritorijos išvalyti. Ir greičiausiai suponuoja tai, kad visam laikui tai yra užšalinta konflikto teritorija. O to, kad Rusija stabdys visą tą iš vienos pusės, ukrainiečiai stabdys iš kitos pusės. Dabar klausimas buvo, ką Lietuva gali dėl to padaryti, tai yra labai, labai paprastas atsakymas. Jiems tiesiog reikia kai kurių dalykų, kurių jie negali įsigyti kitur iš NATO valstybės. Iš tikrųjų, elgėsi kai kurios valstybės labai keuliškai, ukrainiečiai pasigamina labai didelę dalį savo ginklų, patys gamina šarvuotus automobilius ir taip toliau gaminasi, jiems reikia licencijų, kad jie galėtų įsigyti tam tikras detales. Ir ES valstybės tų licencijų neišduoda jiems, net jeigu jie patys visą tai gamintųsi.
Ir čia Lietuva gali padaryti. Mes galbūt turime mažiau problemų su įvairiom licencijom, ar ką, jeigu ką turime įsigiję, aš manau, mes tikrai galėtume padėti jiems pasirūpinti. Jiems reikia naktinio matymo įrangos. Čia yra pagrindinis dalykas, kur juos šiandien vis dar apžaidė. Tai mes kreipsime vėlgi į vyriausybę, kad jeigu mes turim galimybę, turim pajėgumų iš tikrųjų tą padėti. Dėl to, kad gindami, ukrainiečiai gindamiesi, gina ir mus. Ir ypač dabar, jeigu stebėt situaciją Baltarusijoje, kas vyksta, jeigu matėt, Baltarusijoje įvairius čia tokie šurmuliavimai, tai šurmuliavimai susiveda iš principo į vieną dalyką. Na, kad na, Rusija nori įkurti Baltarusijoje milžinišką karinę bazę. Ir ta karinė bazė, ukrainiečiai tą yra labai pajutę, dėl to, kad šiandien Ukraina yra atitraukus visą savo kariuomenę į rytų. Ir teoriškai rusai atsidūrė Baltarusijoje šalia Kijevo, reikalauja, kad ukrainiečiai permestų savo kariuomenę tenais. Dalinasi iš karto jėgos dėl to, kad rusai teoriškai gali pulti ir iš Baltarusijos pusės. Lygiai tas pats galiojimų. Dėl to, kad na, mūsų ta pavojingiausia zona, bet nors yra suvalkota juosta, suvalkų linija nuo Baltarusijos iki Kaliningrado, kurią uždarius galima mums atitverti nuo vakarų pasaulyje. Ir būtent Baltarusiai įsileidė tą bazę pas save, iš principo jie turėtų tam pajėgumą mūsų atverti. Va čia tokie yra pavojingi dalykai. Paskutinis dalykas dėl ukrainiečių. Šiandien, kur jie yra, kur yra pagrindinis pavojus su jais, tai yra tas, kurio mes neturėjom, kai mes buvome pakviesti jungtis į Europos Sąjungą. Reformos yra velniškai sudėtingas dalykas. Sunkios reformos yra dar sudėtingesnis dalykas. Ir kai valstybė transformuojasi iš seno sovietinio pasaulio į naują pasaulį, jie turi labai labai daug dalykų padaryti. Šiandien mes Lietuvoje tą matom. Ar ne? Dabar prasidėjo kalbos dėl aukštojo mokslo reformos, kuri tikrai nebus lengva. Jis palies visus jūs, jis palies mus, visus. Visi Lietuvoje bus, kurie bus viena ranka ar vieno bišteliu prisidėję prie tos aukšto mokslo reformos. Ar mes ją turim daryti? Aš manau, mes ją privalom. Mes ją turim daryti kur kas anksčiau. Tik turim suprasti aiškiai, kad jinai skaudės. Tokių reformų Lietuvoje, na gerai, mes galim skaičiuoti, ar liko kokių 10 ypatingai skaudžių, po to bus lengva. Dabar ukrainiečiai viskas yra prieš akis. Visos reformos yra prieš akis. Ir mes, kai darėm savo reformas, kai mes jas pradėjom daryti 99, 98 metais, 2000 metais ir toliau, mes turėjom ką kalbinti. Mes visai kalbinom Briuselį. Pasakytom, Briuselis kaltas yra. Mes patys nenorėtume daryti tų reformų, bet Briuselis mus privertė. Ir mes po truputėlį girgždėdami sugebėjom juos tos dalykus įgyvendinti. Šiandien mes esame dėl to dešimtmečiais, 20 daugiau pasistumai priekį. Jie labiausiai to laukia. Jie laukia, kad Europos Sąjunga duos kokį nors pažadą. Ką nors pasakyti. Gerai, ne šiandien narystę. Narystę galbūt po 10 metų, gal po 20 metų, tebūnėje. Jam būtų aiški motivacija. Europos Sąjunga nieko nepažadėjo. Dėl to visas reformas, kurį jie darė ant savo galvos. Jie padarė teismų reformą, šiek tiek prokuratūros reformą, tai tada, kad yra labai, labai gališkai sunku. Ir šiandien, ką mes jaučiame Ukrainoje, kad jie pradeda nusivilti. Kyla politinės jėgos, kurios sako, žiūrėkit, mums Europos Sąjunga nieko neduoda, ai mums jų nebereikia. Aišku, Rusija nedraugas, Rusijos mums irgi taip pat nereikia, bet mes nenorim į Europos Sąjungą. Jiems tarčiuoju dalykų, Ukrainos kelius, kas neegzistuoja. Nėra Ukrainos kelio tokio kaip savarankiško. Turės pasirinkti anksčiau vėliau, arba rytai, arba vakarai. Dėl to mūsų uždavinys vėlgi buvo labai įtikinti juos, įkvėpti juos, pasakyti, kad mes tam buvom. Mes buvom irgi nusiminę, mes irgi buvom labai labai sunkioj padėty. Bet vis dėlto mūsų pasirinkimas buvo teisingas. Ir šiandien mes esam vakaruose, mes jau nebeturim tokios diskusijos, kur link mums veikia toliau. Net trečio kelio diskusija jau atrodo juokingai truputėlį, kai jie išdyksit dėl kokio nors, nežinau, žemės pardavimo užsieniečiams. Nebūkim, apsaugokim savo žemę, neleiskim užsieniečiam išpešti visko. Tai tas jau atrodo nebirimtai. Tai jie yra dar labai labai to kelio pradžioj. Ir čia mūsų indėlis yra nepaprastai svarbus. Dėl to, kad mes esame vieninteliai, kurie tą gali papasakoti per tą emociją, per supratimą. Dėl to, kad nei prancūzai, nei vokiečiai, nei olandai, nei kita valstybė neinvestuos nei žmonių, nei pinigų, nieko tam, kad ištemtų juos iš tų gniaužtų, kuriuose jie dar vis dar yra. Tai va tiek. Užduokit klausimą. Na, galvoju, tu dar turit klausimą? Taip, turiu. Puiku. Sveiki. Kodėl kitos šalis nemato pavojaus Rusijoje? Nu, jų veiksmuose.
kitos šalis yra labai apibendrintas turbūt. Europos šalis. Aš atsimenu, kai aš pradėjau dirbti Europos parlamente prieš 3 metus ir aš apie Ukrainą visą laiką turėdavau ką pasakyti ir apie Rusiją taip pat. Visi, kai prie manęs prieina kolega iš mano frakcijos, Portugalas, kuris klausė manęs, sako, gerai, sako, nu, mes suprantam, Ukraina tau rūpi, tvarkoji. Gal ne visiškai aišku, kodėl. Ar mes pradėjom kalbėti, aš jį pradėjau protinti, kad ir tau turi rūpėti, kad čia yra Europos Sąjungos saugumas, kad Rusija yra Europos Sąjungos, kad tokio toliau. Nu, Rusija tvarkoja, gerai, daugiau pažiūrėjau suprantu. Sako, bet dabar, kiek tau rūpi Angola? Nu, užduokim savo klausimą. Angolų situacija. Vat kiek mes esame investavę, kiek, pavyzdžiui, Seime, kokį mitingą suorganizuotume dėl Angolos? Nieko. Dabar kiek iš čia yra žinančių, kad Angola buvo didžiausia, kad viena didžiausių Portugalijos kolonijų? Nu, kokis yra kitokas, kad žinau. Dabar aš visi pasakysiu. Yra faktas. Angola šiandien yra vienas didžiausių investuotojų Portugalijai. Jie turi milžinę problemą. Ar, pavyzdžiui, parduoti savo telekomą Angolai, ar neparduoti. Netarbūt labai saugu, bet kitausiai pinigų, tai iškasino turi ir taip toliau. Žodžiu, tai yra geopolitinis iššūkis Portugalijai, apie kurį mes nežinome visiškai nieko. Ir tiesą sakant, Europos parlamentas buvo ir yra labai gera vieta apie tai sužinoti. Ir tuo pačiu parduoti ir papasakoti, kad Ukraina yra mums geopolitinis iššūkis. Jeigu mes neapginam Ukrainos, tai pavojus ir visa Rusijos kariuomenė, visi tai 100 000, kurie dabar yra stovė, jie atsiduria 1000 km nuo Vilniaus. Dabar jie yra 3 000, ar 2 500 km. Mums tai yra geopolitinis dalykas, nacionalinio saugumo klausimas. Kada mes norim ginti? Tai čia, žinai, pragmatiškai kalbant, mes gerbėm žmonės, mylim žmonės ir kovojo už savo laisvę, tai dabar tai yra turbūt bendražmogiška. Bet čia yra mūsų Lietuvos interesai. Dabar supratau. Sako, dabar aišku, pasižiūri žmogus žemėlą baimę, tai viskas suprantama. Tai jis papasakos savo Angolo situaciją, tada mes pradėjome tą suprasti. Tai čia konkrečiai apie tą nacionalinį saugumą. Dabar jeigu kalbėtume daugiau apie Rusiją, tai yra gausybė priešių. Yra gausybė, man labai patiko, yra terminas, kaip mes turėjome į parlamentą, vadinasi, Putin ferštėja. Suprantantys Putiną, kurie sakė, kad jis iš tikrųjų, tai ten viskas bus gerai. Viskas tai yra verslas, viskas tai yra pinigai, nieko ten nėra asmeniško, būkim geri, ten jisai atsitraukia. Ir yra tokio nuoširdaus, naivaus tikėjimo 90-ųjų metų dvasia, dėl to, kad labai daug žmonių Europoje, ypač politinio elito, yra dalyvavę griūnant Berlyno sieną. Nu ir tas griuvėsiai ties sienos, nu toks buvo dramatiškai geras jausmas, vakarai ir tai gali susijungti. Mes gali būti taipus ir viskas taip ir bus dabar nuo šovo. Mes sakom, jau baigėsi tas laikas. Sugriuvo viena siena, yra 54 naujos pastatytos. Viena šalia mūsų, va, prie nuo Vilniaus, 25 km. Puikiausia siena. Totalitarizmas nuo demokratijos. Šita nieko nereiškia siena. Kuo neskiriasi nuo anos sienos Berlyno? Lygiai taip pat skyrė, buvo takoskė. Jūs manėt, kad tas sugriuvo ir viskas. Ne, atsirado naujos sienos. Jie tiki, kad čia gali būti. Antras yra dalykas, kad yra interesai, verslo interesai. Irgi mano kolega iš Vokietijos Europos parlamente, iš užsienio reikalų komiteto pasako apie tai, kad jo miestelis, ne, fantastiška Vokietijos pramonė, gamina, jis dabar juoksit, žmonės viską geriau išmano 100 kartų negu aš, kažkokius lazerius, kurie matuoja dujų tankį, jeigu tai būna, tokie dalykai, reiškia, ir pagrindinis tų lazerių pirkėjas yra Rusija. O iš tų lazerių ir iš tos, kad yra ypatingai už to pradedamos vertės produkciją, gyvena ne pusė regiono. Ir skauda, velniškai skauda balsuoja apie štancijas. Jeigu mes dabar nesugebame už urėdų subalsuoti dėl to, kad kurios Zarasų rajone yra urėdai, kurie neleis mums balsuoti ir rašo laiškus ir jis sako, ne, nesvarbu, kad neefektyviai veikia. Tai įsivaizduokit, kiek jiem laiškų parašo, kai jie turi balsuoti dėl papildomų sankcijų Rusijai. Žmonės netenka darbo, žmonės yra reali ekonominė problema, kurią gali išspręsti tik tai politiškai, kad aš atrodinė po žmonės ir sakai, Rusija yra agresorius, bet aš neturiu darbo, bet Rusija yra agresorius, nežudo žmonės. Na, aš tai neturiu darbo.
ir tu tą perlaužiu politinę logiką. Tai aš turbūt išskirčiau tris pagrindines priežastis. Yra nesupratimas, yra tikėjimas gera žmogaus dvasia ir matymas Putino sielos. Ir trečias dalykas yra interesas, paprasčiausias interesas. Verslo, ekonominis, koks nors kitas. Taip, yra dar klausimų? Yra klausimų? Ten gale. Ujasu, kad tu. Aš padėsiu per mikrofoną. Ką manot apie šių dienų universitetų susijungimo visus dalykus? Gal kažką apie jūsų plačiau Nieko, jeigu aš papolitikuosiu šiek tiek. Aš galės pasakyti, kad aš esu iš Tėvynės sąjungos, jeigu ką, ir... Turėkit galvoj, kad viskas, ką aš pasakau, yra politiškai motivuota. Taip, tai yra politiškai motivuota iš dalies, bet ganėtinai skaidru dėl to, ką mes tą sakėm nuosakyti. Tai vienas dalykas yra akivaizdu, kad aukšto mokslo kokybė tokia kokia mes šiandien, jinai mūsų niekur neveda. Aš turiu vieną pavyzdį, kuris mane labai įkvepia. Aš buvau, irgi, atsiprašau, aš tų pavyzdžių, ganėtinai daug iš Europos parlamento, bet jie atsiprašau, kad čia tinka. Aš buvau Mongolijoje, buvau delegacija, kuri turėjo palaikę sąjungas apie Europos sąjungas ir Mongoliją. Fantastiška valstybė, iš tikrųjų. Viena didžiausių plotų kontinente ir gyvena tik Lietuvoje. Ir bet visi gyvena vienam mieste. Ir mes kalbėjome apie aukštį mokslą, jie sako, kad aukštasis mokslas Mongolijoje yra irgi viena didžiulių problemų. Mongolijoje tuo metu, kai mes buvome, turėjo 800 universitetų. 800 universitetų. Tai reikia, kad jau visi turėtų bent jau po vieną diplomą, geriausiai reikia, kad po keletą skirtingų diplomų. Dabar sako, reiškia, nemaža tų dalis diplomų yra sveikatos mokslo. Daktarai, ruošiami daktarai. Tik sako, jūs geriau, sako, jeigu būtų nors sveikatos sutrikimas, geriau jūs neigit pas adaktą iš to universiteto vieno ar kito, jūs geriau įgit pas šamaną, nes sako, nes aš kaip ir patirties realios turi. Gyvenas stebėse ir šiandien matęs gyvų žmonių ir tikrų atvejų su lygom. Tai mes esam ne 800 universitetų šalis, bet mes esam 46 aukštųjų mokyklų. Aš esu grubiai pasakęs, prieš rinkimus, daug kas kalbėjo, kad aš dėl to pralošiau rinkimus ir visą kitą. Aš esu pasakęs, kad kai kurie universitetai tai yra tik pastatas su tokiu užrašu. Ten daugiau nėra jame nieko. Nei diplomo, nei... Žiūrės, visok, tu šia vidurė vieta, palapinė gali būti pavadinti universitetų ir tai būtų taip pat vertė sukurtos. Ko man yra gaila? Man yra gaila, kad mes apgaudinėjom jaunus žmonės tokius kaip jūs. Dėl to, kad ar kas nors pasakė ateinantim, kad tu ateini ne į tai, kas yra parašyta. Jeigu aš parduočiau vežimą, neužrašęs BMW, nu, jūs matytumėte, ar ne? Šito situacijoje jūs objektyviai atsirinkti negalite, reiškia, jūs einat, sėdėt tą vežimą ir sakot, o kur raktelė dėti? Nėra čia raktelė, nėra, čia tiesiog tai, nes įstatymai leidžia vadinti, ką nori, kaip nori. Ir viskas, yra tas žmonės, kurie praleidžia daug laiko, jie tikisi diplomai, tikisi darbo, ir tai toliau, ir po to, kaip ir būna skelbimai Vilniuje, nebejoju, kad matėte, ne, kur ieškumas teisininkas iš tam tikro universiteto Romerio nesigreikite. Ar nori žmogus, ar studijavęs 4 metus sužinoti, kad jo teisės diplomas didžiai daliai teisinio agentūrų yra nepriimtas, netinkamas? Ne, jeigu jūs sąžininkai mokės, jeigu jūs tikėjo tuo ar tą erdvę, tikėjo, kad valstybė prižiūri tą instituciją, tai yra pažeminimas. Tai yra visiškas pažeminimas ir man yra nepaprastai gaila ir gėda už tą situaciją, kurią mes esame. Dabar kas dabar vyksta šituo metu? Mes dešinėjai, ypač konservatoriai Lietuvoje, esam tokie politinės valios apologetai, tai reiškia, mėgstam dalykus daryti iš jėgos. Nu, reikia, matom, kad reikia reformos, padarykime reformą. Padarome reformą, po to 8 metus būna kompozicijai. Vienas kelias galbūt, gal ne pats geriausias, bet kartais kitaip nevyksta dalykai. Pasakant, kad mes visada galėsime susitarti, paklausti, ką jūs manote apie tai, nu, visi manys, kiekvienas savo. Dabar, jeigu mes paklausome su urėdėjų, ką jūs manote apie tai, kokia jūs ateitis, visi pasakys, kad jų labiausiai reikia. Visų 158 buhalterių ir visko reikia. Nieko prašau neliesti.
Tai šiandien tai, kas vyksta, premjeras išsiuntė laišką visom aukštosiom mokyklom. Nebejoju, kad tai jūsų gavo, ar ne? Jau turbūt ir pateikėt jau savo matymą. Jūs esat ne didžiausia problema Lietuvoje, patikėkit man. Aš žinau, kad tą laišką gavę žmonės ar institucijos aprašo, kad iš tikrųjų palikit mane, visą kitą man nerūpi. Ir yra miestų, miestelių, nedidelių miestų, kuriuose yra na, po tris institucijos, visas yra parašęs lygiai tą patį. Palikit mane, visą kitą man nerūpi. Kaip įmanoma atrasti kompromisą su žmonėmis, kurie visą kitą nerūpi, aš tiesiog nežinau. Dėl to aš labiausiai ko tikiuosi, vis dėl to, kad tiek švietimo ministerija, tiek ir premjeras nepavūks žengti žingsnio, kuris leis aiškiai matyti kryptį. Ir, žinot, labai yra smagu, politikam reitingai yra labai smagu, ar ne? Matai, auga reitingai, kai smagu programas žmogus Lietuvoje ir svarbiausia, kad nori išlaikyti reitingą. Manau, tai yra klaidingas dalykas. Reitingai ir kreditas priimti sprendimą. Žmonės atrodo kreditą. Sako, mes jau pasitikim, eik daryk darbus. Jeigu tavo vienintelis lūkesis yra išsaugoti tos reitingus, tai yra nieko, tai yra bereikšmių dalykas. Man nėra problemos, aš esu reitingo pačioje, sakos, na, aš galėčiau daryti su darbu. Bet yra žmonės, kurie nori tos savo dalykus. Ir jeigu jie norės išsaugoti juos, tada greičiausiai darbai nevyks. Jeigu jie supras, kad teks paukoti darbo populiarumo, galbūt dalį, galbūt svarbiausiam darbam, galbūt dviem, trim. Tada darbą galima padėti vykti. Dėl to aš irgi prieš kelias dienas išsakėm, kad jeigu reikės ir kad reikės opozicijos palaikymo, tai mes esam pasirengę, kad iš tikrųjų tą darbą įvyktų. Dėl to, kad mes šiandien nekalbėjom visą ateitį, dažniausiai kalbam apie tai, kad kas Lietuvos laukia. Jeigu mes nedarysim rimtų pokyčių Lietuvos švietimo sistemoje, ir aukštasis mokslas jau daugiausiai yra jau apnagrinėtas ar kramtytas, jau mes maždaug žinom, ko reikia. Bet jeigu mes nedarysim pokyčių bendrajam lavinime, jeigu nesikeis mokyklos, jeigu nesikeis mokytojai, jeigu nesikeis mokyklų vadovai, išgirimo tvarka, testavimo tvarka, visa kita, tai Lietuvos ateitis laukia liūdna. Ir tiesą sakant, turbūt liūdniausias rytis yra tai, jeigu nesikeis, tai privalo keisti, stipriai rimtai, aukoja apie dalį savo populiarumo ir daro tos dalykus, kurių labai reikia. Taigi, yra dar klausimų? O čia pradžiai, labai, labai gerai. Aš norėčiau paklausti, ar kartais neturite tokių minčių, kad galbūt būtų buvę geriau eiti į koaliciją su žaliaisiais, negu būti konstruktyvę opoziciją, nes panašu, kad su Sauliumi Skverneliu randate bendrą kalbą. Taip. Vakar apie Euroviziją kalbėjom, viskas. Tas buvo visą laiką. Tas buvo visiškai visą laiką ir iš Sauliumskio mes radom kalbą duoną, kaip mes jau supažiuom. Ir dabar radom. Tai aš matau, kad čia yra iš tikrųjų tikrai erdvė bendradarbiavimui ir galime veikti į priekį. Visa bėda yra tai, kad Saulius yra vyriausybė. Seime yra kitas žmogus, su kurio kalba yra kiti iššūkiai. Tai aš taip sakau du dalykai. Kad vieną vertus Ramūnui Karbauskiui Tėvynės sąjungos nereikėjo koalicijai. Dėl to, kad Tėvynės sąjunga, nu, vat yra velnio nešta ir paprasta, nu, principingi. Nu, nenori jie ten dalykų ir jie neveiks, ir nebalsuos, ir nepalaikys, ir reiks, ir taip prieš. Ir mes tą sakėm iš karto. Konstitucijos pataisos, dabar, kurios registruojamos, jos greuna Lietuvos pamatus. Taip yra nedaroma. Negalima konstitucijos kaitaliuoti tada, kai konsipulti. Ir kokį šitą darbą? Kokiais konstitucija? Vakarai nėra pasakyta, vakarų civilizacija yra pasakyta ant teisės pamatų. Nu, pat anksčiausiai, kada mes pirmosios kodeksus turėjome. Kada Justinas iš Romos sugalvojo, kad yra gerai kodifikuoti dalykus. Kada Bonapartas dar prirašė įvairių dalykų. Mes turėjom pamatus, ir tai yra ypatingai svarbu ir jų kaitalioti, išiminėti vieną ar kitą akmenėlį, tada, kada šauna į galvą politiškai patogiu metu, tai nėra teisinga. Ir tiesą sakant, mes netgi, man labai patiko mintis, kad Tėvynės sąjunga turėjo nematomą sutartį su socialdemokratais. Iš kaip mes nesmičiau, tai buvo du galios poliai nuo to, kai Lietuva tapo laisva. Na, tai kairė, tai dešinėje.
vadovavo vyriausybei. Ir mes turėjom kažkokį nerašytą susitarimą, kad konstitucija yra šventa. Atrodo, būdų mes laimėjom, irgi galėjom pakeisti konstituciją 26 metais, sukeisti ją taip, kaip patinka tam, kad daugiau niekada ne vienas socialdemokratas nelaimėjo. Mes turėjom konstituciją daugumą, vieną partiją, mes turėjom 70 balsų Seime, Tėvynės sąjungą, nebus daugiau gyvų. Tai nepadarėm to. Jie lygiai taip pat galėjo padaryti. Galėjo, turėjo ilgą, labai apsidarių metų laikotarpį, kai galėjo sukeisti konstituciją. Nepadarė to. Dabar ateina po partiją, ateina keli politikai, kaip ir mano akivaizdžių, tai yra iš tikrųjų populistai, kurie pasakė, o kas yra ta konstitucija? Čia dar vienas įstatymas, net nėra dar vienas įstatymas. Tai yra esmė, tai yra pamatas ir pagrindas. Ir aš, va čia aš nematau bendrystės ir aš negaliu eiti tuo keliu, dėl to ne. Gausybė kitų dalykų, valstybinis bankas, valstybinės vaistinės, vėlgi, tai yra privačios nuosavybės dezintegracija. Įvairūs kiti dalykai, kuriuos aš žiūriu visai kitom akim. Aš žiūriu taip ir tai, kad mes esame vakarų valstybė, kuri saugo vakarų valstybės vertybės. Galim to tikėti, galim tikėti, bet aš taip žiūriu į tai. Ir jeigu aš nevertu kitą pusę su dalyku, jeigu matau, kad mes kalbam, kas kaip žinot, aš čia nėra policija. Policija yra bendraminčių dalykas. Dabar jeigu mes galime padėti, būtume ir opozicija, opozicija yra puikiai vieta. Opozicija garantuoja demokratiją. Rusijoje nėra opozicija, svarbu. Ten nėra puikiai vieta. Visose puikiose vietose yra opozicija. Tai mes užtikrame Lietuvą būtų puikiai vieta. Bet kai kurie dalykai turi į priekį. Aš esu pasakęs taip pačiu paskandalo, kad aš matau dabar pripakytas reformą, aukšto mokslo ir religijų. Politikai principas, kaip jis man, ar valstybė yra, gali pasakyti, kaip tvarkos su mūsų turtu, su visų turtu, ar negali. O šis mokslas yra kalba apie Lietuvos ateitį. Ar mums rūpi Lietuvos ateitis, kur mūsų kur mes būsime po 2015 metų, ar ne? Tai kol kas mes puikiai būsim konstruktyvi ir pažįsti iš mūsų. Apie mano darbą geriausiai parašė mano dukra kažkada, tai, kuri buvo paklausta mokykloje, ką veikia tėvis, sakė, žiūri telefoną ir kalba. Iš tikrųjų, riba tarp darbo ir gyvenimo, kai ten, kur esu aš, jinai labai išsitrina. Ar čia yra mano darbas? Aš taip manau, taip, tai yra mano darbas, kalbėtis ir pasakyti dalykus. Kiti sako, aš tai darau laisvalaikiu, o rimto darbo metu darau rimtų darbų. Tai yra sunku galbūt daryti tikras aiškas takoskiras į darbą. Aišku, be abejonės yra formalus įsipareigojimai, yra turi būti posėdžiai, turi balsuoti, turi ginti pozicijas ir taip toliau. Tai tas yra turbūt natūralu. Bet vėlgi, aš manau, kad tam politiko darbas yra kur kas platesnis dalykas. O Facebook'as yra darbas. Aš tą turiu lygiai taip pat skiri valandas laiko, atsakai žinutės, atsakai komentarius, sugalvoji kažkokį tai būdą pranešti žinias savo. Ir irgi tai yra darbo dalis. Nors kiti sako, šis geni jokai. Va, dabar dėl rimtoj dalis atsakymo. Tai čia yra turbūt vienas sunkiausių klausimų Lietuvoje dabar. Kas apskritai yra su mūsų regionais lygiai, ką ten daryti. Pratais metais mes tokį. Na, mes visai turim tą kaltinimą, kad, Tėvynės sąjunga, tokia miestų partija, užsidarė miestas, konferencija tik sėdė. Tai mes praeitais metais važiavom, tai iš kur visą laiką važiuojame, kad tą darbą labai sąmoningai, labai struktūruotai, po visą Lietuvą, po visus mažiausius miestelius. Tai būtent įvardinom iš savo programoje konkretę problemą, tai darbo vietą. Kad jeigu mes nesugebam atgaivinti, bent jau 7 tų didesniųjų miestų Lietuvoje, kad juos pradėtų eiti kokios nors vidutinio dydžio investicijos, kad nebebūtų tik tai skelbimai valytojo ir pardavėjo, kad atsirastų kažkokios tai gamybos ir būtų įmanoma traukti žmonės. Ir darbo dieną galėtų atvažiuoti dirbti, grįžti atgal gyventi savo miestelį, kuriame jie gyvena. 50 km spinduliu, kad kažkoks būtų atsirastų draugai ir naujų darbo vietų. Tai jeigu reikėtų prognozuoti Lietuvos tolimesnę regioninę politiką, tai be to yra labai labai sudėtinga. Tai iš principo, bet koks pažadas, šiandien, pavyzdžiui, nežinau, atvežti darbo vietą į Tytuvėnus, yra Kelmė, Šiauliai ir Tytuvėnai. Ir yra daug pažadų Tytuvėnuose sukurti darbo vietą. O nebūtų.
to nebebūs. Aš manau, kad Kelmiai nebebūs darbo vietų papildomų. Dabar pabaigtas klausimas, ar mes galime sukurti iš Šiaulių, Šiauliuose tiek darbo vietų, kad jos sugebėtų aprūpinti ir Kelmę, ir Tytuvėnų gyventojus darbo vietą dienai, kad jie galėtų grįžti ir neišvykę iš savo gyventi toliau ten, kur jie gali. Ir tų centrų yra, tai yra Šiauliai, Panevėžys, Utena, Marijampolė, dar galbūt keletas, mažai ir praktiškai viskas. Dėl to, kad esame labai labai blogam struktuke. Emigracija nelėtėja, jinai iš principo, jeigu pažiūrėti praeitus metus, tai 51 tūkstantis žmonių išvažiavo iš Lietuvos, tai 20 tūkstančių grįžo. Įlėjimo. Tai šiaip yra vis tiek geras rodiklis, kad yra dalis žmonių, kurie pasirenka grįžti. Bet kas atsitiko? Vilnius išaugo 7 tūkstančiais gyventojų. Tai reiškia, prie to, kad išvažiavo, tai dar dalis išvažiavo iš miesto viduje, tai sakykime, jeigu reikia imti regioninę emigraciją, tai būtų tada beveik 60 tūkstančių žmonių. Dėl to, kad grįžtantieji po to vėliau iš Anglijų, Norvegijų ir kitur, jie retai grįžta į savo mažą miestelį. Jie grįžta vėl į didmiestį. Mes apie 10 tūkstančių žmonių kasmet prarandam dėl gimstamumo ir mirštamumo santykių. Šiaip mes traukiamas ganėtinai sparčiai, o mūsų politika, kuri galėtų atliepti tai veikia labai labai lėtai. Mes nesugebam sustabdyti mokyklų reformą, mes nesugebam aukštųjų mokyklų ir taip toliau. Ką daryti tos tuštėjusios regionus? Ir mes turėjom labai drastišką planą. Drastišką dėl to, kad nukreipti visus likusius pinigus, ką mes turime iš visų pašalių surinkti, sukurti fondą specialų, kuris padėtų pirkti investicijas. Fiziškai pirkti investicijas ir kelti jas į tuos į regionų centrus. Kurti darbo vietą. Mokant, iš principo duodant lengvatas mokesčių, kad jie įmonė naujai atsidarė, tai galėtų nemokėti sodams 5 metus, 3 metus, 2 metus, priklausomai nuo to, kiek netarbo vietų sukurti. Tai, ką mes padarėme Vilniuje su Barklėjimu ir kitais dalykais, tą patį daryti su grąžtų gamyklomis, kurios samdo po 100 žmonių ir tų grąžtų gamyklų bandyti iš visokių Švedijų pritraukti Lietuvą. Šiandien kito kelio aš kol kas nematau. Yra dar klausimai? Ar renginą galėsit fotografuoti? Neišgirdau pabaigos, pasakykit apie tai. Galėsit fotografuoti, nes man rašo visi greitį rodinti. Jeigu tik dėl rodymo, tai čia... Ne, visą tom ką? Būna vienas dalykas, aš kaip po renginio žmonės baigina nusifotografuoti, sako, žinok, aš paskutinis, kuris nori nusifotografuoti. Bet dažniausiai tai būna netiesa, nes jis dažniausiai apie save tik kalba. Ir kitas vėl, jis būna paskutinis darbas. Skubėtų. Taip, panelė, prašau. Jeigu galėtumėte nors padėti gyvenimą savo, tai ką padėsit? Viskas neblogai. Nežinau, aš kaip esu sakęs, kad aš turbūt aktyviau būčiau ieškojant galimybę studijuoti užsienį. Bent dalį, ar vienerius metus, sakykime, ar kelius metus, gal magistrą užsienį. Kažkaip ne, tuomet atrodė sudėtinga, šeima, maži vaikai, viskas auga, viskas šitai darosi, karjera, Lietuvoje prasidėjo, praleidau tą progą. Bet dabar galvoju, kad būtų sena. Tai aš turiu klausimą. Klausimą būtų, kokią ateitį savo vaikam Lietuvoje išmokti? Labai geras klausimas, dėl to, kad pirmiausia ateitį Lietuvoje. Čia yra pagrindinis uždavinys, dėl to, kad dabar mano sūnui vyriausiam yra 16. Ir jis jau taip įrengtas ir kur studijuoti ir savo ateitį dėliojasi, tai nemažu tikimybė, kad galbūt studijos ne Lietuvoje. Ir aš nematau didelės problemas. Tarpus, jeigu pavyksta įstoti, tai kodėl ne? Yra tikrai labai gerų universitetų pasaulyje. Bet esminė tema ir šiandien klausimas yra tai, ar grįž ir kad grįžtų. Ir jeigu yra prasmė darbe, kurį aš darau, tai yra tam, kad žmonės būtų prasmė čia grįžti. Jeigu gausėjantis būdys gabių, išsilavinių, protingų žmonių, darbščių, kurie galėtų ir norėtų čia kur, vis daugiau pasako, nebeįdomu. Tai va čia yra didžiausia bėdomu. Ir tada tas, ir skaudulys viso darbo. Kad užtikrinti, kad čia būtų ta vieta, kur jūs visi norėsit gyventi. Mes visi norėsit, ne jūs, mes. Mes, tai mūsų valstybė.
kur mes norėsim gyventi, mes norėsim kurti, mes norėsim gyventi, auginti šeimas, norėsim, kad mūsų vaikai čia gyventų, jie kurtų savo šeimas, tada Lietuva bus gyva. Tu tada yra prasme, o jeigu tik paskutinis išėjau šviesą, tai... Taip, yra dar klausimų? Čia yra. O, čia gerai, duosiu mikrofoną. Paklausiu jūsų šeimą ne tik tai politiškai aktyvi, bet ir muzikai. Koks jūsų muzikinis išsilavinimas, gal muzikuojate? Kokius turi? Aš neblogai esu įvaldęs Spotify grotuvą. Iš tikrųjų turiu pripažinti, kad čia esu labai silpnoj pusė, mano aš niekada neišmokau muzikuoti, niekaip kitaip neklausyti muzikos. Tai va, tai... Tai neturiu ko pasakyti daug. Taip, dar yra klausimų. O, yra iš Laimo klausimas. Taip, Samilis klausia. Kaip neturint daugumos Seime, opozicija žada įgyvendinti rinkimų metu žadėtus įstatymus, kuriems priešinasi, palaukiu, pamečiau, ignoruoja, Lietuvos Valstiečių Žaliųjų Sąjunga. Ar galimas bendradarbiavimas su socialdemokratais? Tai žodžiu, faktas, ar galimas bendradarbiavimas su socialdemokratais? Kiekviena programa, kiekviena idėja, norint įgyvendinti, yra su demokratijos pagrindinė taisyklė, kad reikia 51%. Niekai apie tik neveikia. Aš galiu turėti pačią geriausią idėją. Bet jeigu aš neturiu 51% iš čia esančių, tai aš galiu eiti ir dar pagalvoti, kaip man sutelkti tos papildomų procentus. Tai opozicija yra tokia, na, kaip viena, kad atrodo labai neparanki, vieta, ką tu gali pasakyti, tau visada trūks balsų. Tai mes turim 21 balsą. Bet kai kurios idėjos, aš manau, jos yra paprasčiausiai sveiko proto idėjos. Ir mes galime susitarti, kad to elementariai reikia. Dabar vienas iš pavyzdžių, mes pradėjom siūlyti tokį, na, telkti grupę žmonių dėl partijų susitarimo vardant bendrojo mokslo. Susitarkim, kaip mes renksim mokytojus, kas renks mokytojus, kaip mes skirsim mokyklų direktorius, kokios jau turi būti kadencijos, ar turi būti kadencijos, ar jos turi būti ribojami, ir taip toliau. Galima susitarti dėl to, gali susitarti ir socialdemokratai, ir liberalai, ir taip toliau. Galbūt bus dalykai, kurie yra iš Tėvynės sąjungos programos šiandien. Tvarkoju, kad kompromiso vardą mes galime sutraukti nuo kai kurių savo nuostatų, įtraukti kitų partijų nuostatus ir turėti per dar sutarimą. Jeigu mes sutarėm, kad to šiandien Lietuvai ypatingai reikia, aš manau, kad tikrai galim ieškoti bendro vardiklį. Tai sekantis klausimas iš Laivo yra, kiek mes, tiek JAV priklausome NATO, o dabar Trumpui tapus JAV prezidentu, kokias gali būti naujai atsiradusios grėsmės Lietuvai? Turbūt sunkiausiai vertinamas politikas yra Donaldas Trumpo šiandien. Dėl to, kad viena vertus prieš kelias dienas turėjom susitikimą su senatoriumi Durbinu, jis yra lietuvių kilmės. Jo seneliai yra 1911 metais seneliai turbūt atvažiavę į Jungtines Amerikos valstijas iš Jurbarko. Jisai yra senatorius, demokratas. Esu kalbėjom ir atrodytų jau kam, bet demokratam įvertinti Donaldą Trumpą turbūt yra lengviausia. Ne, nu paėmė blogiausia, tos pasakai viską. Tai vienas dalykas yra vertinti Twitter postus ir na, jų pozityviai vertinti, nu yra labai sudėtinga. Nu tas žmogus rašo dalykus, kodėl, kam, kokia jų reikšmė, nu to negali išanalizuoti nieko. Šalia to yra darbai. Ir konkretus dalykai, kuriuos, tai kokie sprendimai, kuriuos jisai turės priimti, arba priima ir dar tik jie gali priimti. Tai aš manau, ko mes labiausiai turime žiūrėti ir ko mes labiausiai laukiam, kokių ženklų, tai yra, pavyzdžiui, su kokiu prezidentu pirmo susitiks Donaldas Trumpas. Tai yra du kvietimai. Vienas yra Maskva, vienas yra Kijevas. Kuris bus pirmas, čia bus signalas. Čia protokolinis dalykas, aš suprantu, bet iš jo galima išgirti labai nemažai. Antras dalykas – sankcijos. Sankcijos yra įvairių lygių. Vienas yra sankcijos dėl Krymo, kitos sankcijos yra dėl Rytų Ukrainos, trečios yra Magnitskio sankcijos, taip toliau. Yra įvairių lygių sankcijų. Ar bus peržiūrimas ar ne? Kai kurias gali peržiūrėti prezidentas.
jau galėjome, dar ne, neperžiūrėjome. Nes kai kurios atveju galime nuimti tiesiog savo įsakymą. To nepadarė. Ar jau galima tai traktuoti kaip pozityvų ženklą? A, galbūt jau visiškai ramu, maždaug viskas čia ateitis šviesi, galbūt dar to pasakyti negaliu, bet atiduoda tokį ženklą, kad yra tarp žmonių mąstančių apie saugumą šitoje situacijoje, tai yra faktas. Dabar, jeigu sankcijos būtų nutrauktos, jeigu vizitas būtų į Maskvą, jie čia turėtų toliau, visi tie dalykai dėtų tą linkmę, aš asmeniškai aš tikrai jaučiausi kur kas mažiau saugus, negu jaučiausi iki šiol. Dėl to, kad kiekvienas pozityvus ženklas Rusijos pusė, mano nuomonė, drąsina Putiną. Jisai, kaip ir buvote, kodėl jis įpuolė Avdijevką praktiškai po skambučio, po pokalbio su Trumpu. Atrodo dėl to, kad būtent jis pusė to drąsesnis, jisai gali daryti, jisai gali judėti priekį, jisai gali pulti. Ar jisai galėtų? Dabar mes turėsim gegužės mėnesį Zapad 2017 pratybas prie Lietuvos sienos. Vienos didžiausios Rusijos istorijos pratybos, tokios pačios, po kurių buvo užpultas Vilisis ir Gruzija. Ar gali Lietuvos pasikartoti scenarijai? Arba 0,00 šansą. Bet Amerikos administracijos veiksmai gali tą šansą padidinti. Arba gali jį kur kas labai sumažinti. Bet jau aš asmeniškai labai laukiu tų ženklų. Toliau bandau burti iš Twitterio postų ir visokių įvairių kitų pasisakymų. Ir žiūriu, kol kas mažai ką mes galime patys padaryti šitoje situacijoje. Aš čia pati asmeniškai noriu papildyti klausimą, bet jūsų nuomonė, to Trumpo veiksmai gali kaip ir provokuoti Putiną ir tai gali labai atsiliepti visiems kitiems. Aš manau, kad... Tiek pačioje. Žinoma, nu, tai bet kuriuo atveju Jungtinės Amerikos Valstijos politikai ir didžiausios pasaulio gale. Jeigu duotų signalą, kad jie atsitraukė, Barackas Obama, aš manau, kad jisai pradžioje, kai jisai atėjo 20-aisiais metais, jo ženklai leido Rusijai plėstis. Bušas jaunesnysis, jisai turėjo strategiją Rusijos apsupimą. Jisai nepaprastai daug investavo į Gruziją, į Ukrainą, tada oranžinę revoliuciją, visą prasidėjo, buvo taip toliau, Rusija buvo prispausta ir neturėjo erdvės manevrų. Ir mes buvome sunkesni dėl to, kad nebuvo kur plėtotis, nebuvo kur daryti perversmų ir taip toliau. Obama atėjo ir pasakė, kad dabar viskas Rusija nebėra pavojus yra Kinija. Ir didieji prekybos tinklai, keliai persikelia iš Atlanto vandenyno į Ramo vandenyno. Ir buvo tas visas pervedimas, visas laivus pervedė, lėktuvnešius pervedė į Ramo vandenyną. Pradėjo stiprinti pasie, Australijai, salose, Ramo vandenyno, taip toliau. Ką Rusija padarė? Pasme, jie atsilado ir dvėjas. Iš karto, aha, čia jau mane geopolitiškai nespaudžia, ten nespaudžia, aš galiu plėtotis. Iš karto, tada galima investuoti į politinės partijas, daryti spaudimą, propagandą, tai toliau daugiau ir prasidėjo ekspansiją. Tada Obama po Gruzijos, jau ypatingai po Gruzijos, aišku, grįžo ir atgal pradėdėtis. Dabar klausimas ką, jeigu naujo administracija vėl atsitraukia, nu dėl tos pažiūrėjų Kinijos. Bet įdomus dalykai, aš galėčiau įsipratoti labai ilgai, dėl to, kad Kinijai dabar Kinija yra geriau, kaip yra dabar, kad nebūtų jokių pertvarkų ir Kinija pradės spausti Rusiją. Žodžiu, sakau, įdomus dalykai gali vyktis, labai prognozuoti yra sudėtinga, bet reikia labai plačiau tokį žiūrėtis. Klausimas, dar išsakys? Sveiki. Taip, Lietuvoje yra toks kaip ir aukštojo mokslo kultas, ne? Visi baigia mokylą, galvoja, reiks stoti į universitetą ir panašiai, tai... Gal tai ir ne visai tiesa, bet ką jūs dabar manot apie politikos mokslus ir ar neturėtų būtent tie žmonės, kurie sėdi Seime, būtų privaloma tvarka baigę tokių mokslų ar čia, Lietuvoje, Rusinėje? Gražiai skamba. Bet aš nemanau, kad turėtų būti. Politika ir Seimas yra atstovaujamoji institucija. Ir mes atstovavome įvairių žmonės. Ir jeigu Lietuvoje visi būtų baigę politikos mokslus, tai akivaizdu, kad ir visi Seimo nariai būtų baigę politikos mokslus, tai mažai atstovavome dalį ir VTU. Jie atstovavome dalį VTU. Ir taip toliau, kai kurie atstovavome dalį žemė dirbačių žmonių, kai kurie atstovavome dalį, kurie nėra jokio baigės, kaip baigė išsilavinimą. Taip toliau. Nu, tai veikia atstovavimas. Tai toks kalbos reikalavimas. Manęs reikalavimas, ar neturėtų Seimo nariai mokėti kalbą? Nu taip, pageidavote, būtų labai gerai. Būtų kur kas lengviau bendrauti, taip. Bet Lietuvoje ne visi žmonės moka kalbą. Antrą kalbą, mes einam ten.
bet dar yra ilgas kelias. Žmonės, kurie nemoka kalbos, jie dažniausiai rinks ir žmogų, kuris nemoka kalbos, nu tokį patį kaip jie. Ir taip klausys tas kelias, ir čia mažai ką gali padaryti. Tai čia yra nuoseklus politinės kultūros augimas, kad mes visi tarsi galbūt geriau išsilavinę, mokyklos keisis, biudžetas keisis, labai didelis kelias. Greito darbo žmonių, nemanau, kad tai nebūtų teisinga, tai demokratija nebūtų sveika. Dar klausimų? Jūs kalbate apie tai, kad reikėtų labiau link vakarų mūsų valstybėje, vis laik tai akcentuojama, bet ar jums atrodo, kad mes einame niekur, nes dabar tas Brexitas, sakykime, toliau Europos Sąjunga, atrodo, kuo toliau, tuo labiau vis susiskaldžiusi, taip pat pabėgėlių klausimus ir visi kiti, ką jūs manote apie Europos Sąjungos ateitį. Tai du dalykai. Vienas dalykas, vakarai nėra vien tik institucijos. Taip. Institucijos yra demokratinės, gerai veikiančios institucijos yra vakarų simbolis. Na, nes niekur kitur jų nėra. Bet vakarai yra daugiau negu tik institucijos. Tai net jeigu neduok dieną Europos Sąjungą iširtų, vakarai išliktų. Vakarų idėja, kuri formavosi nuo antikos, jinai yra pamatas viskam, kuo mes tikime ir kuo mes gyvename. Tai kartais, kai mes kalbam apie tai, kad Lietuva turi būti vakaruose, mes kalbam ne tik tai apie instituciją, mes kalbam apie idėjinę kryptį, apie pagarbą žmogaus teisėm, apie privačios nuosavybės gynimą ir kitus dalykus, kurie iš esmės formavo mus kaip visuomenės dalį, kaip civilizaciją 2000 metų. Yra ko mes esam pasakyti. Tai čia yra vienas dalykas. Antras dalykas dėl Europos Sąjungos. Yra sudėtingas laikas, iš tikrųjų. Kur tai eis, kuo tai baigsis, yra labai, labai sunku prognozuoti. Tai populistai yra pakilime. Tikrai tas matosi, ir šiais metais mes turime Prancūzijoje rinkimus, Le Pen atrodo labai stipriai. Mes turime rinkimus Vokietijoje, kurie, mano nuomonė, šiaip gali baigtis ne taip ir blogai. Ant to, kad socialdemokratų sustiprėjimas iš esmės lėmė populistų išrinkimą. Ir jie tampa nebedaugiai reikšmingi, bet dvi jėgos vienas vieną konkuruoja, kas bet kuriuo yra visai neblogai stabilu. Yra Olandijoje rinkimai, vėlgi kurie lygiai tokius pačius dalykus gresia. Ar gali išlikti Europos Sąjunga tokia, kokia jinai yra dabar? Yra rizikos, kad gali keistis, kad bus ieškoma naujų formų ir taip toliau. Bet mūsų tai vis tiek yra ten. Vis tiek yra ten ir būti su tais, kurie labiausiai tas vertybės gydo. Šiandien mano nuomonė tas vertybės vakariškai gina Vokietiją. Dėl to šiandien esu ne vienas iki išsakęs, kad Lietuvos kritis yra kartu su Vokietija. Bet jau Angelos Merkel pozicija, jos matymas, kaip jinai mato Europos Sąjungą, Lietuva yra teisinga. Ne didžiąją dalį, galima diskutuoti apie pabėgėlį ir tokius, bet mes esame pakraštyto. Bet šiaip principinis matymas, jis yra teisinga. Mes turime vis tiek tą likmą įdėti. Tai dar turim dabar Facebook'o laivą klausimą iš mūsų universiteto studentų atstovybės prezidento. Tai jis klausia, su kokiu gerai žinomu politiku galėtum palyginti save, kodėl ir tai tavo idealas? Palyginti su politiku galima, tada, kai tik baigi savo karjerą, tada tu išėjimą. Aš norėjau tai, nes dabar lyginti su kažkuo, tai bus labai stoka. Tai aš turiu idealą, aš matau žmonės, kurie man įkvėpė. Tai apie vieną žmogą aš pradžioje kalbėjau. Savo prisistatymo, kitas galėtų būti, arba aš galėtų pasakyti principą, kad man patinka ir įkvėpia politikai, kurie turi savyje politinę drąsos. Politinė drąsa yra suvokimas, kad yra tas esminė savybė, kuri padaro tave vertingų politikų arba ne. Nežinau, koks ar visos šeršinis. Bet jie vienas dalykas, kurį reikia taip pat turi suvokti, kiekvienas dėmesis. Visi politikai savo karjerą vienu ar kitų metu pabaigti pralaimėjimą. Vieną dieną pralaimės visi. Ir dabar nebūtus politikai. Ir su to reiks sustaikyti labai labai visai. Tada tu turi kalbėti apie tai, ką tu svarbiausia gali nuveikti. Jeigu tu nori, tai jeigu tu esi čia tam, kad laimėtum, nelaimėsi visą laiką. Vieną dieną pralaimėjimą bus mūsų. Visos žemstys po karo pralaimėjo rinkimus. Čia yra man geriausia dalykas. Žmogus laimė karą. Karą laimė, karą. Nukalo nacijos, visiškai sutvarko, vienas iš pasaulio lyderių, pralaimė rinkimus. Koks turėjo būti jam tada nusivylimas?
Mes visi pralaimėjo, kad pralaimėjo, kad jums kodėl pralaimėjo, kad jums supratė, kad jau nebebuvo nieko. Mes visi pralaimėjo. Bet visi dalykas, ar darbai, kuriuos tu padarai, ar jie padaro taip, kad kita karta, kuri ateitų po tavęs, ar tai turi palikimą, ar tai turi geresnę valstybę, negu, negu tu ją randai. Jeigu taip, čia yra viskas gerai. Kadangi sakėt, kad susidės rinkimais Vokietijoje ir Rusijoje gali kilti, kad galbūt gali iširti Europos Sąjungą. Nu, tarkim, yra tokia galimybė. Kaip nors Lietuvos valstybė, vyriausybė, planuojate šito kažkaip kažkokį tai darbo planavimą, daugiausiai atveju, nes kadangi mes sužiūrėti su Euro, tai jeigu iširti Europos Sąjungą, tai mums labai skaudžiai atskirti, tai kokius mums. Aš galvoju, kad valstybė mūsų ir dabartiniai valstybės vadovai gali padaryti vieną dalyką. Mes galime labai aiškiai deklaruoti savo poziciją už Europos Sąjungą. Kad mes vertinam savo, na, savo masą, savo dydį, kad mes pažiūrėjom, kam čia mūsų įdomi nuomonė. Bet kartais būtent mūsų nuomonės reikia. Ir dėl to aš kartais pavojį, na, aš žinau, kad vienintelis argumų, arba netgi kaip pavojį, kad žiūri tokias nuostatas, kurios Lietuvoje vyksta, kad, o, va, pažiūrėkit, jis leido pabėgėlių, tai mes būkime prieš Europos Sąjungą. Tai yra dezintegracija, tai yra paties projekto vardymas. Nieko nesiūlom geresnio. Tad dabar vėlgi, aš kokią kalbėjau, kad trečio kelio nėra. Nėra, kad išėjus Europos Sąjungą į Lietuvą galės pasirinkti lietuvišką kažkokį kelią savo, savarankiškai mes kursim savo. Mūsų tiesiog pasirms, greičiausiai, kiti priklausys ir mes būsim kito kelio dalis. Dėl to mūsų kelias yra vakarietiškas kelias ir mes turim prisidėti prie jo, kad jis būtų stipresnis. Dėl to aš visą laiką pasisakiau, kad mes turim padėti vokietijus ir pabėgėti tvarkytis. Ne išsisukinėti, o susitvarkyti. Tai tai nėra lengva, aš suprantu, tai yra sunku. Kultūriškai, administraciškai, visai kitai, bet turim tą padaryti. Ir man buvo tūkstis pabėgėlių, aš buvau Vokietijoje, buvau Berlyne, tuo metu, kai jie priminėjo tos, tos milijonus pabėgėlių. Kur iš visi stadionai, kurie yra stadionas, senas stadionas, apie kurį reikia remontuoti. Jeigu norėtų jį toliau naudoti kaip stadioną, jį visą uždaro ir pakvečia tą pabėgėlių stovyklą. Kaip, kiek jie yra, tas, kiek jie buvo susitvarkyti, taip toliau. Tau sakyti, tai yra milijonai žmonių. Ir mes Lietuvoje, mes pasakėm, o, jau yra problema tūkstančių pabėgėlių. Darbo partija apsipiniojo visą ten vidurę, kad neįleiso tūkstančių. Nebeliko to tūkstančių, nieko nebėra. Latvijai sakė, penki. Liko penki žmonės, kad išvažiavo, o to, kad jie priėmė tą šimtą kažkiek. Lietuvoje panašiai. Ir gėdinga. Mano nuomonė yra esmė, ar tokia buvo? Aš nebuvau tas, kaip sakė. Eik į Vilnių milijoną prisimti. Nesąmonė, bet tą, ką Europos Sąjunga mūsų paprašė, pasakė tūkstantį. Tikrai galėjom susitvarkyti be jo, kad atkurčiojimo ir vienai prasidėti padaryti, kad taip su neveikia. Tai čia yra tokie smulkūs pavyzdžiai, bet kartais mūsų labai tvirto ir aiškaus europietiško atstumo reikia. Dar klausimų? Visi žinom, kad jau užkalbomas prezidento rinkimai. Kaip jūs ką įsivaizduojate, kad būtų naujas žmogus vertas valstybės vadovo ir atkūrėti pats prezidentas? Aš dar labai jaunas. Negaliu kandidatuoti pats, bet... Aš nebijoju, kad bus puikių kandidatų. Šiaip tik vėlgi iš tokios politologinės pusės žvelgiant, aš manau, kad bus vieni įdomesnių rinkimų. Gal net įdomiausi rinkimai prezidento Lietuvos istorijoje. Dėl to, kad bus labai konkurencingi, bus stiprių kandidatų. Dar yra klausimų? Prašau. Propaganda Lietuvoje jūsų nuomonės ir dirbų. Manau, plačiaja, na, jeigu žiūrėt, visoje Lietuvoje propagandą mes esame dar visai neblogai padėti. Bet kur kas blogiau yra, kur gyvena mūsų tautinės mažumos. Ir aš tiesą sakant pasižiūrėjau, dabar va, buvo vaikai Ukrainai, mums parodė, kokie laikrašiai yra dalinami, nemokamai dalinami 10 000 tiražų dalinami ukrainiečiam. Rusiškai parašytas, miškia, bet tiesiog paprašiamas melas. Visiškos nesąmonės, visi klydesiai ir toks smegenų plovimas. Su televizijos programos, kad jos gale ir su kryžiavimu, kad vienu kitu.
Gal 4 ar 5 laikraščiai, tiesiog jie yra visiems dalinami. Aš juos peržiūrėjau, negalėjau pasirinkti, tik tai prisifotografavom tų tokių straipsnių ar skelbimų reklamų. Tai nebejotinai, kad ta, esant pavojingai situacijai Lietuvoje, mes matytume lygiai tą patį. Dėl to, kad tai jau yra daroma. Tai jau yra daroma. Nuo jo į Vilnių, sakykime, yra dalinami laikraščiai nemokamai. Yra mano iš Urmo, dar buvęs kolega, Algirdas Paleckas, jisai užsiima šito, iš kur pinigai yra visiškai neaišku, bet jisai, matau, bet ir ne vieną tūkstantį padalina laikraščiai. Lietuviškai tenais turbūt, gal lietuviškai rusiškai. Tai aš čia matau didžiausią pavojų. Ir ką dabar, ta prasme, tas yra per Facebooką, tas yra, mes irgi šiek tiek galim kovojam su tuo, su troliais. Aš pats esu užblokavęs labai daug trolių. Mano toks asmeninis kovos instrumentas. Kovojam su sąžininkai žiniasklaidai, bet to nepakanka. Ir mes esame na, tikrai pavojingai situaciją, mes nesame pasiruošę. Ką padaryti? Aš manau, kad na, pirmiausia valstybė turi atrasti formas ir būdus padėti žiniasklaidai. Sąžininkus būdus, teisingus būdus. Ta prasme, kad teisinga sąžininkai žiniasklaidai yra pati savaime stipriausias kovos frontas su propaganda. Jeigu žmonės skaitys ir domėsis žurnalistais ir skaitysios straipsnius, jiems daug mažiau reikės propagandą. Jeigu mūsų žiniasklaida per kenčiamos išlipa iš minuso ir taip toliau, jie negali kurti gerą produktą, tada bus labai sudėtinga. Blogas kelias yra kurti nuobodžią žurnalistiką. Europos Sąjunga, mes labai daug diskutavom apie tai, kad investuokime pinigus ir prašykim straipsnius. Valdžia yra straipsnius. Dar ir toks blogas kelias. Ir visiškai neįdomu, ir man labai patiko buvo susitikęs su Michailu Chodorkovskiu, kuris sakė, iš tiesų vienintelis būdas kovoti su propaganda, tai yra kurti pramoginės, antipropagandinės laidas. Bet jis įsitikė kurti žmonėm, kurie tą gerai daro. Tiesiog užsakymas atsibūt, bet pramoginės laidas. Dėl to, kad jeigu sukursi faktų laiką, pamodžia, niekas neturėsi, kad nebus naudos šito. Turi klausimą. Tai tada jūs turbūt palaikote ir prastatino idėją, kuris kovoja prieš tą propagandą skleidimas, tas teisingas žinias tokias, kokias jos yra iš tikrųjų. Taip, bejonės, kaip visa tyriamoja žurnalistika, ar jie užsiima Andrius Tapinas, ar užsiima 15 minučių, ar Delfis, ar bet kas kiti, tie, kurie atlieka tyrimus, tai yra, nepriklauso nuo to, kiek gali kabinti vieną kitą partiją, ar vieną kitą politiką, kartais būna pačiam nemalonu, kad reikia atsakinėti klausimą, kitoliu, bet tai yra demokratijos pamatas. Ir mes turime suprasti, kad be to, be stiprios tyriamos žiniasklaidos, demokratai neveiks. Užspaudė ją, užgniaužė ją, mes ne tik viduje susikorumpuosim patys visi ir sumeksim gilyje, bet dar ir visi labai nesparus propagandą. Taigi, mėliai, dabar buvo paskutinis klausimas ir jau būkit geri, neišsilakstykit, kad jį dar pasėdėkit. Jo paklausim dėl Blue Yellow organizacijos apie jos paramą Ukrainai ir apie patį Joną Okman, gal kažką plačiau žinote. Tai galiu pasidžiaugti, iš tikrųjų dėl to, kad tai yra vienas iš mūsų gerų nevyriausybinių pavyzdžių, kad Lietuvos pilietinė visuomenė, na, nebūtinai Lietuvos turi vadovauti jai, bet mes sugebame susitelkti ir matyti daugiau negu savo daržas. Tai yra fantastika, tai yra labai gerai, tokių dalykų kuo daugiau reikia. Ir čia vyriausybė galėtų pats instrumentas padėti tokiom organizacijom, kad jos padėtų kitiems. Jeigu mums yra sunku prieiti, mums yra sunku visą laiką nuvažiuoti, kiekvieną kartą reaguoti į vieną dalyką, tai tam padaro nevyriausybininkai. Mes turime išmokti irgi išlipti to savo tokio biurokratinio kvadratinio pastato, kur esame įpratę išmokti, kad viskas, kas iš valdžios tai gerai, visa kita nebūtinai. Išmokam dirbti su nevyriausybinio organizacijom, pavydam, jos padės jiems, kam reikia. Tai aš labai ir apie Joną ir manau, kad čia yra puikiai nusiteikę. Na. Dar yra koks vienas susislėpęs klausimėlis. Juoda, bet sugrausiu apie pieną. Gerai, prašau. Galima išduoti jūsų nuomonę apie ateities pensiją. Žmogus rūpina zadinant savo. Platus labai klausimas, paprasčiausiai sakau, kad jūs turi aukti tos pensijos. Tik jos turi aukti, bet dabar jau einam neblogą likimą, ta prasme, kad jos
Na, nežinau, to pačios nebūtų. Nes tokia, kad pensijos neturi priklausyti nuo politikų užgaitos ir neturi būti keliama prieš rinkimus, neturi būti naudojamas kaip politinis įrankis. Mes turime atitikti realų valstybės saugimą. Kiek mes turime pinigų, dėl to, kad mes pergalinam pinigų. Paimam iš jūsų, duodam kitiem. Tai kiek iš jūsų mes galime paimti ir kiek galime duoti kitiem, tai turi būti bendras susitarimas. Šiandien jau tai yra, jau dabar yra pensijos ryšiamas prie vidutinio užmokesčio augimo. Tai jau yra, nebebus tokių dalykų, kaip būdavo anksčiau, kai mes susiskolinam 200-300 milijonų ir išleidžiamės pensiją. Atrodo labai gražiai skamba, pensijai labai patenkinti, rinkimai laimėti ir po to mes 80 mokam skolas už tai. Tai nėra, kad matau, tai nėra teisingai. Ačiū už klausimą. Ir nuo širdžiausio aplodismento Gabrielė Landsbergė. Tikrai, manau, sužinau, ką norėjau sužinoti, išgirdau daug informatyvios informacijos. Na, dabar norėčiau pakviesti mūsų verslo vadybos fakulteto studentų atstovybės pirmininką Karolį Majeskį įteikti dovanėlių už labai įdomią paskaitą. Aplodismentai! Truputį palaukiam, kas nori fotografijos, ramiai prieisim su Gabrieliu, asmeniškai, kas neasmeniškai, bet mums reikia pasidaryti tradicinį selfie. Ok? Tai dabar, Karoli, su svečiu, prašau į priekį. Aš nenusikausiu. Galite.